Lėktuvo katastrofa nusinešusi vieną gyvybę ir be namų palikusi 2 šeimas, kuriuose augo 3 vaikai. Šiauliuose siautėjęs viesulas ne tik su šaknimis rovęs medžius, bet ir griovęs namus. Bei galingas sprogimas daugiabutyje Vilniuje nusinešęs net 2 gyvybės, o be namų palikęs daugiau nei 100 gyventojų. Praėjusiais metais Lietuvoje netrūko nelaimių aukštyn kojomis apvertusių 10 šeimų gyvenimą. Vilnietis Rimantas vienas jų. Sprogus daugiabučiui sostinėje, jis su šeima liko be nieko, tiesiog kaip stovi, gatvėje. Vyras iki šiol su siaubu prisimena akimirką, kai viduržiemį teko palikti namus. Kiek daiktų išsinešė tuomet? 0. Ką kišenėse turėjau, tą išsinešiau. Nes pradžiai pasirodė labai nebaisu. Ta prasme, kaip čia švelniau įsireikšti, gaisras yra baisu, bet pasižiūrėjus netrodė, kad čia kažkas tokio wow, grandiozinio. O po to? Po to, kai jau neįleido nieko pasiimti su savimi kišenės, tai jau tada buvo baisu. Drabužių nėra, reikia pasikeisti, reikia kažkur nusiprausti, reikia su kažkuo nusišluostyti, reikia kažkokių elementarių higienos prekių. Išėjo kaip stovintis. Taip, kaip aš ir minėjau, praktiškai striukę užsidėjau ir išėjau. Nelaimės mastą Rimantas sako suvokęs tik sekančią dieną. Namas dėl pažeistų sienų ir perdangų buvo paskelbtas avarinės būklės. Rimanto butas buvo toje pačioje laiptinėje kaip ir tas, kuriame įvyko sprogimas, tik 1 aukštu žemiau. Šiandien praėjus kiek daugiau nei metams, pažeista namo dalis po kapitalinio remonto atrodo it nauja. Tik statybinės atliekos greta išduoda čia vykstančius intensyvius remontus. Vaikščiodamas po savo namus Rimantas sunkiai tramdo emocijas ir graudinasi. Po nelaimės atjungus visas komunikacijas, susproginėjo radiatoriai, tad namai, net ir po sprogimo išlikę geros būklės, tapo negyvenami. Čia yra baisu, taip, bet aš labai džiaugiuosi, kad mūsų savivaldybė, kuri labai operatyviai viską susitvarkė. Aš labai džiaugiuosi visom kitom organizacijom, kurios mums padėjo, pagelbėjo. Tas iš principo irgi labai gelbėjo ir irgi labai gerai, nes jautiesi ne vienas. Organizacija Gelbėkit vaikus buvo viena tų skubiai padėjusi šeimoms per akimirksnį likusioms be namų ne tik po sprogimo daugiabutyje, tačiau ir namus sunaikinus viesului ar sugriovus lėktuvui katastrofos metu. Nukentėjusiems buvo suteikta ne tik finansinė parama, bet ir psichologinė pagalba, padėjusi vaikams vėl pasijusti saugiai, bei juos nuraminti.